3 prieš 3 krepšinio tradicijos yra labai gilios Lietuvoje. Dar 93 metais pirmi turnyrai vyko ir tuo laikotarpiu tapom net ir pasaulio čempionais. Tai buvo labai įdomu stebėti krepšinio evoliuciją, būtent šios krepšinio rungties. Ir dabar, sakyčiau, faktiškai pasiekė savo piką populiariamu ir žaidėjų įsitraukimu. Ir Lietuva turi reaguoti į šias permainas, aplamai krepšinė. Tai yra naujos galimybės visam būriui žaidėjų. Nebejotinas ir didžiulis nuopelnas yra Rolando Skaisgirio ir 3 prieš 3 asociacijos, sakykime, darant pradinius žingsnius ir tas pasirinktas modelis, kada atskira asociacija atsakinga už rinktinių vystymą, jis nėra labai įprastas pasaulyje, tačiau, kaip matom, tikrai gali veikti veiksmingai. Taip pats pirmas kartas, pirmas susipažinimas su 3 prieš 3 krepšiniu, tai buvo, kai išvažiavome į Hagą, tai žaidėm aš, Paulius Belevičius, Rolandas Skaisgirys ir Dainius Navickas, tai sako, važiuojam, sako, ten toks turnyras, tikrai nežinojo, tai kokio lygio tai gali būti, kaip kas, tai pamenu, kad išvažiavom į tą turnyrą ir nekaip sekėsi realiai, tai abiejas rungtynės pralaimėjom, bet žaidėm su Rolando Skaisgirio komandai, tai dar kaip ir paskui sakė, kad pats Rolandas ten realiai buvo naudingiausias, daugiausiai iškų pelnydavo žaidėjas, tai va tas toksai pirmas buvo susipažinimas su to krepšiniu, o po to Lietuvoje, kai prasidėjo, tai viskas prasidėjo, kai žaidėm už Šakių Vytį, visą, vadinkim, tuo metu Šakių Gulbelė, ir Rolandas pasiūlė Marijui Užupiui surinkti komandą, kur žais žiemos etapuose Garliavoj. Tai susirinko tu žaidėjus, iš pradžių taip skeptiškai viską žiūrėjau, nes, kaip pagalvojau, tuo metu penktadienį, šeštadienį žaidė nacionaliniai ir sekmadienį dar žais 3 prieš 3, nu ar to reikia, nu kaip gali tai toksai vis tiek visą dieną tenai sugaiši dar kažkas, tai pirmas medalis buvo iškovotas Europos čempionato bronzą, tai viską vėl atrodo, vau, išvažiuoju Europos čempionatą, tu laimi bronzą, tu 5 prieš 5, nu tikrai nebūtų buvusi tokios galimybės, kad žaidėtų už vyrų rinktinę tokio lygio turnyruose, tai manau tas 3 prieš 3 taip ir pakerėjo savo tais visais turnyrais, kad ta galimybė, kad tu gali išvažiuoti pasaulinius čempionatus, Europos čempionatus, žaidynės. O šiai dienai parodo, kad ir olimpiados bronzą gali turėti. Na, pirmiausia, tai reikėtų visai Lietuvai padėkoti šio sporto šakos iniciatoriui, tai Rolandui Skaisgiriui. Ir mes susitikdami nacionalinį lygoje daug pakalbėdami, jisai man pasakodo apie 3 prieš 3 čempionatus, kaip vyksta Europoje, pasaulyje ir kad ir mums reikia įsijungti. Na, turėti dvi komandas 5 prieš 5 ir 3 prieš 3, tai yra gana sudėtinga. Mano manimu, reikėtų atskirti, totaliai atskirti, tai visai kitas žaidimas yra, kitos taisyklės yra ir per daug krūvio yra, na, mūsų sportininkam, kurie žaidžia 5 prieš 5 ir 3 prieš 3. Kiekvieną vasarą, kai jau kviesdom trenerį, informuodom, kad yra 3 prieš 3 komanda, čia vienais metais ir dvi komandos buvo, informuodom, kad va tą rudenį kentės treniruočių procesas, kentės varžybų procesas, žaidėjų neturėsim. Na, mums buvo sunkus 24 metai ir mes 24 metus pirmą pusmetį pirmavome. Mes sužaidėjom 27 rungtynės, šios tik tai 3 pralaimėjom, bet atėjo momentas, kada tiesiog federacija ir asociacija 3 prieš 3 paprašė, kad suburti mūsų pagrindinius žaidėjus, rinktiniai žaidėjus, kurie dalyvaus atrankoje į olimpiadą. Tai porą mėnesių sprendėm išėjimo tas galimybės. Prisidėjau federacija, kad kompensavo jiems atlyginimus tų 4 mėnesių, mums kažkiek kompensavo naujų žaidėjų įsigijimą. Jautėme, kad komanda susilpnėjo ir kada jie išėjo, mes jau antram pusmetį 4 metų čempionato NKL 13 varžybų laimėjom, 13 pralaimėjom.
Tačiau mes visa komanda ir aš pats asmeniškai jaučiau, kad mes padarėm labai didelį tokį darbą vardan Lietuvos, vardan 3-3 krepšinio ateities, nežiūrėdami savo interesų. Tokį mes pralaimėjom tuo metu ketvirtfinalį, atsimenu, Latvijai, o Latvija tapo olimpiniais čempionais. Tai iš tikrųjų sunku pasakyti tuo metu, kadangi tai net nebuvo galbūt dar tokio požiūrio, kaip viską tinkamai pasiruošti. Kaip sakiau, baigėme NKL, turėjom mėnesį laiko, bandėm iš to pačio rezervo kažką išspaust, važiuot, žaist ir bandyt laimėti. Tai manau, ta tokio susižaidimo, pasiruošimo, tiek fizinę kondiciją gerinti, tiek visus žaidybinius aspektus, tai manau, kad tai buvo tada tuo metu, ko pritrūko. O Debrecene, tai jau buvo man tiek, manau, kad pasiruošė, kad su viskuo tais psichologiniais dalykais jau stipriai save pakilėjo į aukštesnį lygį, tai nebuvo ką daryti, tai manau, kad tą turnyrą... Taip, tą buvom pasiruošę pilnai ir tą turnyrą sužaidėm tikrai gerai, jautėmės gerai, apart pralaimėjimas vokiečiams, bet kitą dieną visi play-offai tiek prieš Ispaniją, tiek prieš Lenkiją, manau, buvo užtikrinti ir net nekėlė kažkokio abejonių. Kai mes pradėjom visi kalbėtis, tiek federacija, tiek Raudondvaris, tiek Marijampolė, kai pradėjom varstyti federacijos duris, tai ieškojom to bendro sprendimo, kaip geriau padaryti, kad viskas eitų dėl rinktinės, dėl žaidėjų gerovės, tai tiek federacija padėjo finansiškai, kompensavo mūsų visas atlyginimus, visas išlaidas mums padėjo pasiruošti, tiek Marijampolės sąlygos vėl, sakau, kad išleido, pasiryžo, radom tą bendrą tikslą, Raudondvaris, tai vėl mūsų, kaip sakau, mūsų klubas, mes jau prieš tai metus žaidėm kartu, tai visi žaidėjai organizacija, žinoma, nesinori nieko keisti, tai manau, kad tas mūsų bendri tie pokalbiai, tai ir padėjo rasti tą vieną bendrą tikslą. Klubai ir renka reitingą, kurio pasekoje Lietuva atsiduria tam tikroje vietoje, kurie yra ir tada kaip įsidėlioja, kokius varžovus gauni ir panašiai. Tai mes džiaugiamės ir didžiuojamės, kad beveik pusė Lietuvos reitingo taškų sugeneruoja būtent Raudondvario klubo žaidėjai. Gal daugelis nežino, kad yra 3-3 krepšinio sistema, kad top 25 geriausi Lietuvos žaidėjai ir sudaro visą tą reitingą. Tai mūsų siekis ir buvo šiais metais surinkti kuo daugiau žaidėjų, kurie turi galimybės patekti į tuo metu olimpinę atranką važiuojančią Lietuvos rinktinės komandą. Tai netgi 3 žaidėjai mūsų Raudondvario klubo ir atstovavo ir laimėjo medalius, tai labai labai džiaugiamės ir didžiuojamės jais. Mūsų tikslas ir būtų išlaikyti visą komandos brandolį ir ateityje ir toliau siekti dar didesnių tikslų. Ir taipogi džiaugiamės glaudžiu bendradarbiavimu su Lietuvos krepšinio federacija, nes be pagalbos taip klubai negalėtų toli eiti ir aukti, nes 3-3 krepšinis tiesiog su kiekvienais metais lygis auga ir spartėja ir mes turime neatsilikti nuo viso to elitinio 3-3 krepšinio. Šalia to, aišku, mes galvojame, kaip krepšinio 3-3 rungti vystyti ir klubinių komandų pagrindų ir čia aišku yra, sakyčiau, 3-4 jau tokie formuoja krepšinio centrai, tai reiškia Hoptrans Raudondvaris komanda, aišku, Marijampolės komanda, Šakių ir VDU, tai dar Plungę būtinai reikia paminėti, tai jau matom, kad platforma žaidėjų ugdymui iš principo formuojasi labai stabili ir labai profesionali. Dėl to, kad žinau turinį, žinau žmonės, žinau finansus ir aišku, sąlygos jau gerėja. Na, turim turbūt vieną geriausią Europos krepšinio 3-3 centrų VDU sporto bazėje. Tai šie metai iš tiesų buvo pilni iššūkių ir žinojom, kiek svarbu yra 3-3 pasirodymas. Maždaug naujų metų
sakykime, tame laikotarpyje buvo susieita visos šalis, klubai, žaidėjai, 3 prieš 3 asociacija, mes patys ir šie metai 3 prieš 3 biudžeto, sakykime, skirimo prasme, na, išskirtinai iš krepšinio federacijos daugiau negu 400 tūkstančių skirta 3 prieš 3 programos vystymui, tai faktiškai prilygsta ir vyrų rinktinės masteliui. Tai buvo padarytas sprendimas ir sakyčiau, netgi daugiau sutarimas tarp visų šalių, kad nuo vasario pirmos pagrindiniai 3 prieš 3 rinktinės žaidėjai aukoja savo 5 prieš 5 karjerą ir aukoja ne tik jie, bet kai kurie klubai, tokie kaip Marijampolė, iš principo aukojo ir dėl to esam labai dėkingi tiek gerbiamam Klemenso agentui, tiek Vytautui Skučiui, kuriems nebuvo lengva priimti šitų sprendimų ir jie išleido pagrindinius žaidėjus į rinktinę tam, kad nuo vasario pirmos jau galėtų gyventi vien 3 prieš 3 krepšiniu. Ir aišku, klubinio krepšinio pagrindu 3 prieš 3 dalyvau turnyruose ir šitaip ruoštis olimpinių žaidinių atranką visų pirma ir aišku, pačiom olimpiniam žaidinėm. Tikrai buvo sprendimai tiek iš Hoptrans, tiek iš kitų komandų. Matom, kiek konsoliduotos buvo jėgos. Iš tiesų, profesionaliai suvaldytas procesas, užtikrintai laimėta atranka, išeita, sakyčiau, na, pikinės formos į olimpiadą ir laimėtas medalis. Istorinis medalis. Iš principo, olimpinis medalis tokio rungtynė niekada nebuvo laimėtas. Na, pirmą kartą aplamai buvo ir dalyvauta ir tai yra didžiulis įkvėpimas mūsų jaunai kartai visų pirma. Ir ypatingai mažesniems periferijos miestams, kur dažnai 5 prieš 5 krepšinis jau sudėtingai gyvuoja dėl masiškumų. Surinkti komandas yra kartai sudėtinga ir tai yra, sakyčiau, galimybė daugam ir krepšinio federacija toliau ypatingai rūpinsis šią sporto, sakykime, rungtim, krepšinio rungtim ir tos kooperuotos jėgos tikrai užtikrins ir tolimesnį 3 prieš 3 ūkio augimą.